Šiandienos bėda trumpa, bet labai skaudi. Justinas nesustvarko su savo suaugusiu sūnumi ir nori jo išsižadėti. Labas vakaras. Turiu problemą. Yra gyveno pas mane toksai, nu jau pavadinkim, sūnus. O čia pavadinimas ar iš tikrųjų sūnus? Tai va, apie ką kalba. Čia pas mane gyvena. Mano maistą valgą, gėrimus geria ir nieko nemoka. Su savo kleketuškom duoda, nuo pat ryto. Narkotikus vartoja. O ką vartoja? Va, viską vartoja. Jis, nu, jau tos narkotikus. Ne mano sūnus. Ta prasme, jūs norit, kad jis nebebūtų jūsų sūnus? Taip. Aš jau norėčiau, kad pagal visas taisyklės išrašytų iš buto ir jau kad... Ne. O iš širdies irgi? O, žinai, širdis širdim, o tas kambarys pas neišsinomas. O nebus liūdna vienam gyvent. Vis taip bent jau muzikos pasiklausot. Juk kokia... Einam. Ir kaimynai policija kviečia, žinai, o to nieko, tas va kleketuška savo, kle. Sakau, kad tu čia kleketuoji, supranė, o tas dar akis drasko, adėk. O baudų irgi gaunat? Ten bėvas mokės baudas. Tai kur čia tas jis? Čia. Labą dieną. Labą dieną. Ką aš darau? O galit garsiai išjungti? O ką aš darau? A, kol aš tik nebūs čia vartojas. Ką vartojas, nieko nevartojas. Nevartojas, nesąmonė. O ką šiandien valgit? Valgiu keksą. Aš su menininkas, mano tokia kasdienybė, aš darau, ką aš darau, aš esu, kas aš esu ir aš noriu savo namie būti, kas aš noriu būti. Koks menas? Ko ne menas? A vietos pakanka? Palauk, netrukdė. Čia kūryba jūsų? Mano. O ilgai kūrėt man tai? O ką ne, ilgai. Ilgai, dvi dienas. Man tai, pasakykit, ar jautėtės mylimas tėvų? Ne. Oi, pradės čia dabar su kiekvienu sūnum gyventi. O tai kiek turit? Du. Vieną nerandam. Brolio? Abiejų. Buvo trys. Buvo trys, dėjo, abiejų. Žinai, tai turėjo tris sūnus, turi pas mane su vaikais, kaip su batai, žinai. Mano batai buvo du, vienas dingo, nerandu. Čia ne mano sūnus, viskas. Tu man ne sūnus, man turi būti pinigai už tą kamarį. Tai jeigu jūsų sūnus jų mokėtų pinigus, jūs leistumėte jam čia gyventi? Pagalvokam. O tai kiek? O kiek turi? O kiek tau, nu, nori? Nu, 150, gerai būtų. O tai virtuvė? Dar 20. Aš žinu. O į kur? Ten, kur laisvė. Tai jūs dabar taip išeina, kad iš trijų nebeturit nei vieno. Ne pirmas kartas.